Nepagerai. Neįvykdėm trasos, vos nepadarėm avarijos. Važiuojam, dabar atėjom prie... Jo, opa, kartelis. Skersas. Aš gal biškį rėkiu, ne? Gerai, tu žiauriai gerai, kad rėkiu. Tai labas rytas ir sveiki atvykę į 2024 metų žurnalistų ralį, kuriame startuoja ir Auto Plius komanda. Tai aš ir mano nuostabi šturmanė Gita. Gita, pasakyk labas. Labas. O mes startuojam su Socialistinės Kinų Respublikos nuostabiu kūriniu NIO ET5, kuris iš tikrųjų yra įdomus kūrinys. Čia mes turim 360 kW, beveik 500 arklio galių, AVD sistemą ir beveik 700 Newtonų. Ir aišku, automobilis yra pilnai elektrinis, tai mes dalyvaujam galingiausiai elektromobilių klasiai. Nu ir aišku, dar turim vieną žuvies grybą už vairo. Bet kokiu atveju laukia labai labai įdomus laikas, šiandien laukia 5 etapai, dabar esam Širvintose, ne, mes Širvintose esam. Esam Širvintose, tada važiuosim Molėtus, į Anykščius, į Panevėžį, į Kuršėnus, to užsidarys pirma diena, o kokia bus antra diena, papasakosiu vėliau. Dabar einam pakalbinti dalyvių ir pažiūrėt, ką jie vairuoja. Labas. Labas. Ką veiki? Darbus dirbu. Darbus dirbu. Ruošiesi su kelio knygą? Jau pasiruošė, jau viskas susidėliojam. Vairuoja ar šturmanauji? Šiemet šturmanauju, šiaip planuoju jau pati vairuoti, jau atsibodu. O su kuo važiuojat? Dabar su Toyota Yaris GR. O. Nu, toks klasika, galima jau sakyti. Jau kelinti metai jau važiuoju. Kelinti važiuojat metai. O šiaip iš tikrųjų iš dalies aš buvau prie organizatorių, pradėjusi kažkada tai karjerą prie ralio. Dabar šturmanauju gal apie 10 metų. Facebook'as o, rimta? Taip. Aišku, kelis etapus gal buvau praleidusi. O šiaip šitas formatas man labai patinka, nes čia per 2 dienas išsikrauni ir paskui kitą dieną atvažiuojavus namo, tai būni kaip šilkinė. Ir tada niekur nelieki savaitę. Visiškai nesinori. Gerai, ačiū, sėkmės. Ačiū. Tai aš turiu pirmą pagrindinį klausimą jum, nes nesuprantu, kuris iš jūsų Mario, kuris Luigi? Abu du esam iš tikrųjų nei Mario, nei Luigi'o Priuso vairuotojai, naujos kartos Priuso vairuotojai, nes ir Priusas naujos kartos. Priuso vairuotojai nuo šiol turi būti tie, kurie pas jūs atvažiuoja ryte į oro uostą nuvežti arba vakar iš Baliaus parvežti su gražiais kvapniais, ūsais, pabrėžiu kvapniais ir baltom pirštinaitėm. Nes nuo šiol Priusas turi teikti tik teigiamas emocijas, taip kaip teikia mūsų ūsai čia va praeinantiems Širvintų miestelėje. Labai labai geras emocijas teikia, o da, kitas klausimas, matau plafonas išjungtas, tai reiškia klientų nelaukia čia metu? Ne, nelaukiam ir šiaip reikia naudotis išmaniai programėlę. Galima naudotis Auto Plus programėlę, galima 15 minučių, galima prie ralį. Auto Plus, nepamirškite, galite naudoti. Auto Plus, taip, Auto Plus. O kiek už kilometrą? Sutartinė kaina. Sutartinė. Žodžiu, be sąskaitų dirbat? Ne, tai su sąskaitom viskas skaidriai. Aš prašau, kažkutį leiskit padėsim. Vėjas, kučia. Ką čia turim papasakyti? Priusiukas, kiek čia kilovatų, kokia čia gale, kiek čia 4 varomi, turbūt apie 500 arklių. Jo, 4 varomi, gazas dugnas visą laiką yra. Pasėmė daug švęsto vandens? Taip, tai be švęsto vandens. Neduok vairuotojai per anksti švęsto vandens. Gerai, ačiū Hebra. Gražiai atrodo. Dar norėjau tik parodyti, jeigu norit mus išsikviesti, va gal paskambinti šitų numerių. Visą parą. Šiauliukštas. Gerai, ačiū Hebra. Ir mineralinio vandens Vytautą, jeigu reikia. Labą dieną. Reikia. Sėkmės. Ačiū. Labą dieną, kaip gyvojat, graži tačka. Dėkui. Čia žiūri daug pas jis viską pridaryta, lankai, rėmai, vairai, dar turite hidraulinį rankinuką, čia rimtas aparatas pas jis? Nu, standartiškai. O dalyvaujat kažkur kitur su jo? Slalomuose. Tik slalomuose. O kiek prisukta čia pas jis galios? Oi, nežinau, žinokit. Ne, šturmanas esu. Tai bet vis tiek svarbu gentras vairuotojas. Nu gerai, paklausi kitaip, kokia perspektyva šiandien? Nu, svarbu finišuoti. Labai gera perspektyva, mūsų labai panaši. Ačiū. Šiandien kalbinam Liną Butkį, perspektyviausią 2024 metų prie ralio lenktynininką. Linai, koks jausmas važiuoti su elektromobiliu? Ne tik 24 metų, aš čia praktiškai visą gyvenimą, žinai, perspektyvus esu. Šitas jausmas nuostabus, mašina labai patogi, labai gera. Didelis akumuliatorius, visai nenerimauju. Turiu šturmaną su 7 Dakaro patirtimi, tai, nu, ta prasme, nežinau ko bijoti. Pakankamai rimta. Pasiruošti pakraut mumalką? Tai visiems pasiruošę. Na ir šunolis. Pažiūrėsim, ar neprisibazarinai. Ne, nesibazarinau. Gerai, tai sėkmytės, Linelė. Ačiū. Tik vakare. Iki. Dabar biškį pakalinsim Egi. Sveiks, Egi. O, atei koks pasipuošęs, atei, kad tik pasirodyk.
Egė lenktyninė Dacia, turim Sandero. Taip. Tai leisk atspėsiu, gazuosi ant dujų, nes geriau traukia. Taip, ant dujų dėl ekologinių standartų gamintojai galėjo atsukti visą 100 arklio galių, nes ant benzo tik 90. Nu, ir saugai gamtą, to pačiu siek važiniai įsiduojam. Kokią vietą savo šiandien prognozuoji? Tikslas yra ne paskutinė. Tai, manau, gana geras tikslas. Tai apie 81. Jo, o noras yra pirma. Na, gyvatėlė, ateinu pas tave. Gyvatėlė, laba diena. Tumukai, man pasakyk dabar kelintas tavo priesas. Man 15, šturmanui 13. Gerai, kelintas koltas čia tavo. Ketvirtas koltas ir dar turiu penktą į priekį. Ok, dabar paskutinis iš šitos serijos, kelintas variklis šitam kolte. Antras variklis, nesprogdina aš tų motorų, taip dažnai, ta prasme, mechaniką turim gerą, kuris perenka, tai nereikia ten paskui į autopliusą lįsti ir žiūrėti, ar dar yra dalių, nes jų nėra. Į autopliusą? Autopliusą, jo, ir šiaip, pavyzdžiui, prieš lenktynę sakau, atsidarysiu autopliusą, pažiūrėsiu, gal kokią greitesnę mašiną galim nusipirkti, viskas išpirkta, net kolto nėra, tai nusprendžiau važiuoti su kolto, tai va, tai. Tomai, ačiū, kad labai daug kartų pakartoji žodį autopliusas ir sėkmės lenktynėj. Autoplius. Autoplius. Tai dabar kalbam su Matu Buzeliu, žmogum, kuris buvo autopliusas prieš mane. Matai, noriu paklausti, kiek kartų esi laimėjęs šitą ralį? Jeigu taip žiūrėti į savo klasę, tai gal vieną, bet aš taip visą laiką taikiausi, žinai, overallą laimėti. Man, nu, čia tas konkurencijas nėra tiek labai jau daug, žinai, kai pagalvoji, toj klasėj, nu kiek, 5-8 mašinos susirinkdavo, žinai, gal 10 kažkada buvo prieš 5 metus. Man šiaip labai smagu stebėti tavo važiavimą, taip visiškai nuoširdžiai sakau, nes man labai gražu, nes tu vienas dalykas taip meistriškai ir pakankamai švelniai vairuoji, antras dalykas, aš visada matau, kiek tu daug darbo įdedi į tą automobilį ir kaip tu jį, kaip čia, draskai trasai ir paskui kaip myli ir ruošiesi po to, tai labai gražu žiūrėti. O kelintas presas šitam automobiliui? Aš galvoju, tai aš žinok, visi presai, kuriuose dalyvavęs esu, tai su šituo ir dalyvavau. O. Tai čia tik tais, sakyčiau, antras variklis va, būtų geriau. Tik pasakyti. Antras? Antras variklis. Tikiuosi, trečio nereikės, ketvirto irgi. Markelevičius sakė, ketvirtam koltui antras variklis jau, tai pas tai dar nebloja stacija. Markelevičius yra next level. Čia, žinok, čia... Na gerai, ir vienas trumpas tą klausimas pabaigai, kiek prisukai šiemet? Du šiam į ratus, arklių, ne kilovatų. Tai rimto, koks svoris? Toną. Daug. Tai čia labai, labai, labai gera situacija. Gerai, važiuoju sprinte pats buvau labai nustebęs Porsche GT3, 911 GT3 ir Cayman GT4 liko už mūsų. Jo. Man buvo keista. Vakar buvau to liudininku, Matas tikrai nemeloja. Tai kadangi man šansų laimėti nėra, tai Matai linkiu pirmos vietos overolę. Geros plakės. O, nice. Žuoja. Will you find me? Hope you find me. When the sun rises. Nu ką, daug penkis? Į valdą. Kairė, vartai, tiesiai, vartai, du vartai. Aha. Du vartai, tada dešinė, kairė bus, kairė, dešinė, bazė. Du, kilpa, kur dešinė. Čia bus dešinė, tada kairė, ratu. Tada dešinė. Dabar, ką? Kairė, dešinė, pro dešinę, dabar trys, dešinė. Vienas, du. Trys, dabar du. Neįvykdymas. Jo. Žinom. Neįvykdymas, ne? Antra. Prilaikom.
bet po pirmo greičio ruožo, kurį suvažiavom puikiai, vieną kartą žiūrėjom bendrą įskaitą, tai buvom netgi ketvirti. Tai ketvirti dabar tikrai nebūsim, nes antrą suvažiavom neblogai, trečią net nefinišavom. O dabar turim važiuoti ten, tai tikimės, kad bus biški geriau šį kartą. Ai, man reikia dar įsijungti dėl režimą. Tai dešinį, tai va, taip. Gerai. Dešinį, gerai. Čia. Dabar dešinį, ne? Taip, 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 dešiniau, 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 dešiniau. Čia tai bus posūkis. Taip, taip, kūgelis bus. Dešinį. Kairė pilnai, ne? Dabar kairė, taip, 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 taip. Šūdą malu. Ne, spalė. Ir vėl iš naujo. Posūkis dabar bus. Man, kugelis poliai į dešinę ir tada kairiau. Labiški geriau. Kugelis į dešinę. Kairiau, taip. Ir dabar jau vėl bus taigus labai. Nice, nice. Gerai, važiuojam. Vėl taigus. Ir bazė. Nice, šitas geras buvo. Nu ką, pravažiavom maždaug pusę šiandienos, dar turim vieną Anykščiuose važiavimą, vieną Panevėžį ir vieną Kuršėnuose. Dabar biškį atsigavinėjom, sustojom papietauti, kaip tikri elektromobilistai kabam šiuo metu ant laido, kraunam 105 kW, tai pučiasi visai greitie kilometrai. Šalia mūsų stovi pagrindiniai mūsų konkurentai ir šalia stovi praktiškai amerikietiškas šito kino analogas, tai Tesla Dual Motor su 377 kW, kas realiai yra plus minus lygiai tas pats. Dabar pakalbinsiu bičius, paklausim, kaip jiems sekasi važiuoti. Tikiuosi ant blom. Nieko čia nėra prie manęs, tai einam toliau paieškosim bičių. Bičiai, kur išėjot? Ateikit biški. Pakalbinsim. Jeigu galit sakyti daug kartų auto plus kartoti, jeigu tik norit, jeigu toks poreikis yra. Plius, plius, plius. Mes raulinam? Gerai, tai parepavom, galim kalbėti. Tai bičiai, nežinau, kurio klausim, kaip sekasi, kaip varžybos bendras, kokias emocijas. Linksmai, gerai, saulė šviečia, linksmai visai čia kompanija gera, elektromobilių. Tai jo, jo, gerai pradėjom visai. Išsamu, kaip pats? Man tai super, iš viso, mane pakvietė Donatas pirmą kartą važiuot šturmano, tai man buvo, kas čia vyksta, bet šiaip labai cool. Ar daug pasimetimo tarp knygučių trasų ir taip toliau kažkai neįvykdymo? Ne, svarbu susikalbėti, žinai, surandi kalbą, jeigu pažįsti žmogų, bus viskas gerai. Ok, tu vairuoji, tai dar paklausi apie mašiną. Dual Motor. Performance'as Tesla 4WD, 377 kW. Kai, kokių problemų, pavyzdžiui, atrandi trasą toje mašinoje? Nu, truputį sunkiai. Tokia nėra, kad valdytųsi taip, kaip gal tos tikros sportinės mašinos, galios daug. Tai toks miksas, toks važiavimas gauna savotiškas biškiai. O kaip su range'u? Dabar mes pravažiavom kiek 200 turbūt maždaug kilometrų, startavai su 100%, atvažiavai dar pasikrauti su kiek? Apie 50 kažkur. Apie 50. Tai realiai, o per vieną trasą, kiek tau susivalgo, pavyzdžiui, tų procentų? Nežiūrėjau, nežinau, gal kokius 5 spėjau. Kažkas... Bet nežymė, ne? Ne, nėra kažko tokio. Čia trumpas trasas, tai dėl to. Supratau, nu gerai, tai gazuokim toliau, biškį pasigalinėkim, suremkim ragus, o vakare ačiūsim. Liuks. Ačiū.
linkėjimai mačiutį, atvažiavom į Panevežį, gimtąjį miestą. Šiek tiek trasa sudėtingėja, bet ne tokia sudėtinga, kokia turėjom. Galim parodyti. Jo. Gita šiaip viską išanalizavus, yra kaip specialistė visiška, diktuoja man tik kairę dešinę, kairę dešinę. Tai viskas turi neblogai praeiti. O dabar jau atėjo mūsų minutė, tai keliaujam. Nu, let's go, Gita. Nu, davai. Uik, tu full starts. Rimtai? Jo, per nesiparinti. Nesiparinti, jau važiuoju. Gerai. Taip, čia kairė? Žiūrėjom, taip, čia kairė, iš kairės imam. Važiuojam ir tada grįžtam pro dešinę. Pro dešinę. Važiuojam. Taip, dabar bus tiesiai iš kairės. Bus kairė dešinė. Dar fiškiu, kairė dešinė. Kairė dešinė, tada į kairę. Ir staigus kairę per kairę. Taip, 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 taip. Dabar, toliau? Dabar į kairę, dabar į kairę, dabar į kairę. Ir bus per kairę. Fiškia bus per kairę, kita irgi per kairę. Gerai, stop ženklas. Taip, tada kairė. Bus... Čia vartai? Čia kairė. Ne, kairė, kairė, sakiau. Tai čia? Ne, ten, kairė. Kugelius per kairę. Tai aš kairiai pusėje esu. Tai man ten važiuoti? Ne, ar čia... palei kugelius. Tai čia dešinėje gita. Tai va, per kairę. Kairė, tada dešinė. Va, matai vėžas. Kairė, okei. Okay. Kairė. Na, tai čia neįvykdėm, pasitreniruokim. Gerai, dešinė. Dešinė. Tada per kairę. Šitą per jo. Kairę. Jo. Per kairę. Tada kitas bus ant posūkio per kairę. Kur? Ai, va šitą. Jo. Kairė. Tada ant posūkio per dešinę va šitą. Šitą per dešinę. Jo, šitą per dešinę. Op. Taip, tada į viršų ir kairę, kairę bus. Kairę, kairę, tada dešinę. Čia šitas. Dešinė. Ir per kairę. Kairės. Tada važiuoji kairę, kairę. Kairė, kairė. Kairė, okei. Okay. Kairė, tada vartai. Vartai? Kur čia tie vartai? Žinu. Tai čia? Žodžiu, čia sukam. Aha. Jo. Tada kairė, dešinė. Tada taigi į kairę. Važiuojam, važiuojam, vėl sukam į kairę. Tada tiesiai, tiesiai. Tiesi, gale, dešinė, kairė. Dešinė, kairė. Dešinė, kairė. Ir per astakadą? Išlendi, jo. Ne, va čia išlendi ir važiuoji tenai. Dešiniau. Dešinė, čia gale, va čia dešinė. Čia? Turbūt. Dešinė, dešinė, čia taip. Suki, dešinė. Į kairę? Į te... kairė čia. Nu tai žodžiu. Bet į kairę sukam? Susifeinu, viskas. Viskas gerai. Jau aš pasimečiau. Aha, rodo per dešinę. Aš pasimečiau, tada... kur esam. Nu žodžiu, taip, tada į kairę. Čia per vartus? Ne. Nu, žodžiu, bus neįvykdyta. Jo. Žodžiu. Ir dar mašina propa atvažiavo. Neįvykdėm trasos, vos nepadarėm avarijos. Nu ką, dabar pravažiuosim lietai, pabandysim svarbiausiai įvykdyt. Nu, tai gerai, tada imam čia nais, mes fiškę imsim per kairę. Kairę. Tai... ir brėšime, sakant, ratuku. Iš plačiau truputų. Plačiau. Saugumu, aštunkytę grįžtam per dešinę. Tiesiog čiučiūt spustelsim. Taip, važiuojame link fiškyčių, bus iš kairės ir tada dešinė. Imam kairę dešinę ir staigiai į kairę ir laikomės kairės. Kairės laikomės, taip, tada... laikomės kairės, tada sukame į kairę į ir fiškę iš kairės imam. Imam iš kairės. Taip, va dabar bus fiškė iš kairės, rodo, kad čia, bet nėra. Šitai čia iš kairės imam. Tada į kurią pusę važiuoju? Tada į kairę, į kairę, į kairę, į dešinę. Dešinę? Gita, dešinę. Imam iš dešinės, tada kairę. O kaip nubrėžtam šitą. Dešinę, dešinę. Tada per kairę. Dabar čia? Šitą per kairę, šitą per kairę. Tada sukam į tą posūkį irgi per kairę. Fiškės per kairę. Fiškė per kairę. Važiuojam, važiuojam, bus fiškė per dešinę. Šitą per dešinę ir kilom į viršų. Okay. Tada kairę, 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 tada čia sukam į kairę. Per dešinę į kairę. Tada per palį kairę važiuojam ir čia sukam į kairę. Dešinę į kairę. Tada važiuojam, važiuojam, važiuojam. Kairę, kairę. Tada dešinę, dešinę, kairę, dešinę. Dešinę, kairę. Dešinę, tiesiai. Dešinė, dešinė. Čia pasukam, taip, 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 taip. Dešinė, dešinė. Tada kairė. Iš karto kairė. Jo, kairė. Dabar
Imi kairę, tada dešinę. Dešinę ir tada pro vartus. Tada per dešinę. Šį čia. Ir tada per dešinę ir stop. Bet įvykdėm. Įvykdėm. Trečią kartą pravažiuotume normaliai. Lietai įvykdėm svarbiausia. Nice. Gerai. Dabar trečią kartą pravarytume jau grįžį, supranti. Laukia mūsų kairę, dešinę, kairę. Okay. Kairę, dešinę, kairę. 130%. Kairę, taip, tenai. Apsisukimas. Ir tada imsim pro kairę, kairiau. Pro kairę, kairiau. Fiškė lieka kairiai. Fiškė dešiniai lieka. Puh, lieka dešiniai, jo. Mes pro kairę šitie irgi abudu lieka. Žinai, imam kai pro kairę ir pro vartus. Oni plačiai, seniai. Varom, varom, tas status posakis, imam per vartus. Gerai, gerai, gerai. Ir iš karto į dešinę į kalniuką. Nice, labai gerai. Tada važiuojam nuo kalniuko ir bus viskas tiesiai. Ir apačioj lauks dešinė. Taip, ir tada išsukinėsim kairę. Dešinė, kairė. Kairė, dabar čia dešinė. Gerai. Tas kairė. Nu, normalu. Gerai, tada dabar staigus tas gyvatynas, kalnelis, atsargiai. Ok, staigiai apsisukam. Gyvatynas, gyvatynas. Nu, čia dabar įtysias. Jo. Makaroninam, gerai. Apačioj mūsų lauks kairė, dešinė, kairė bazė. Kairė, dešinė, kairė. Taip, kairė, dešinė, kairė bazė. Pasaka gyva. O dabar jau bazarinam, bratgi, brolis ir sesė. Labai gerai. Kairė, dešinė, kairė bazė. Kairė, dešinė, kairė bazė. Pizd, kaip tobulai. Nice. Nice. Reikės laikų ateinat nusifotografuot. Gerai, ačiū. Žiauriai geras šitas. Šitas geras. Žiauriai geras. Bet matai, ta trasa paprastesnė, susikalbam jau. Apie čia pagalbint. Aš dar tas nepažįstu tiek, kad tu mane nervuotum, bet gerai, tės. Pasak, gyvensi gerės kiekvieną valandą. Gerų rezultatų nėra, bet viskas vis tiek labai fainai.